Sveiki visi čiūsas ir šiandieną žiūrint replamina prie to serverio, kai matote dabar esame šventykloje, šiandieną mušim drakoną, kadangi buvau idiotas ir pamiršau rašyti savo garsą, tad drakono mušimą matysiu sugreitintai, ten kokias 5 minutės plus minus, ir dar tokia viena problema, kadangi persirašiau Windows'us ir manau grįžo mano sena problema, kad man stringa viskas, taigi bus matyti, gal pavyks sutvarkyti tą tęsio filmavimą, taigi gero žiūrėjimo yra ten. Taigi, nudėjom drakoną, tikiuosi patiko, jeigu patiko, nepamirštum palaikinti šitą video. Pasirodo, tam buvo ne drakonas, o drakonė, jis mums paliko mažą suvenyrą, savo kiaušinį. Gaila, gal kad nors būtų išsirktas naujas drakonas, bet ką padarysi, žaidimas yra žaidimas ir drakonų žaidimuose reikia žudyti. Dabar kaip tik baslys atą kiaušinį narvelį. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot, ir ate.